7 didžiausios pasaulio kompanijos ką tik prarado $1 trilijono vertės per vieną mėnesį. Tai 2026 kovas eis į istoriją kaip mėnuo, kai technologijų milžinų era susidūrė su realybė. Šiame video mes ne tik apžvelgsime, kodėl jūsų mėgstamos akcijos raudonuoja, bet ir išmoksime, kaip paprastas europietis gali pasinaudoti šiuo chaosu savo naudai, apeinant sudėtingus mokesčių labirintus. Sužinosite, kur dėti pinigus, kai rinka keičiasi. Iš esmės, tai žiūrėkite video iki galo, like, share, subscribe ir pradedam. Ačiū Jums. Šiandien mes stebime didžiausią kapitalo migraciją per pastarąjį dešimtmetį, kurią analitikai vadina didžiąją konvergenciją. Įsivaizduokite rinką kaip milžinišką vandenyną, kuriame 7 didžiausi laivai, Magnificent 7, ilgą laiką plaukia pilnomis burėmis, tačiau kovo mėnesį vėjas pasisuko. Nasdaq 100 indeksas, kuris yra technologijų sveikatos veidrodis, per mėnesį smuktelėjo 3,28%, bet tai tik paviršius. Tikroji drama vyksta viduje. Kol dauguma džiaugiamės naujais dirbtinio intelekto įrankiais, investuotojai kovo mėnesį pradėjo masiškai traukti pinigus iš technologijų ir perkelti juos į pramonę, energetiką ir žemės ūkį. Kodėl? Nes naftos kaina dėl Hormūzo sąsiaurio problemų šoko iki $115 už barelį. Skaitmeninio pasaulio gerovė taipogi priklauso nuo naftos tekėjimo. Niekas nesitikėjo, kad kovo mėnesio herojumi taps kompanija, kurią daugelis jau buvo nurašę, tai Netflix. Kol Tesla ir Microsoft skaičiavo nuostolius, Netflix akcijos šovė į viršų net 20,78%. Tai geriausias kovo mėnesio rezultatas. Kaip jie tai padarė? Jie nustojo žadėti ateities stebuklus ir pradėjo rodyti grynus pinigus iš reklamos. Tuo tarpu Tesla tapo kovo mėnesio outsiderio, nukritusi beveik 8%. Elonas Muskas paskelbė $20 milijardų investicijas į serverius, bet rinkos tai nesužavėjo. Investuotojai vis mažiau ir mažiau nori girdėti apie robotaxi, jie nori matyti pelno maržą šiandien. Bet stebint, kaip Muskas operuoja, sugalvos kažką naujo, pritrauks naujų entuziastų kartą ir judės toliau. Apple ką tik įrodė, kad net ir krintančioje rinkoje galima rasti aukso gyslą, jei žinai, kur žiūrėti. Kovo mėnesį Apple akcijos krito beveik 7%, tačiau jų viduje slepiasi neįtikėtinas faktas. Pardavimai Kinijoje išaugo 23%. Tuo pat metu visa Kinijos rinka traukėsi. Jie pasirinko lengvąją dirbtinio intelekto strategiją, užuot statę savo serverius už milijardus, jie pasikvietė Google Gemini į pagalbą. Tai leidžia jiems išlaikyti milžiniškus pinigų srautus, kuriuos jie grąžina akcininkams per dividendus. Jei galvojate apie Apple, jų 200 dienų slenkantis vidurkis dabar yra kritinėje zonoje. Tai gali būti arba geriausia proga pirkimui, arba signalas ilgam trauktis. Daugelis mano, kad Google yra tik paieškos langelis, o Amazon tik kurjeris, bet kovo mėnesį jie įrodė esantis nepakeičiamas skaitmeninis pasaulio stuburas. Šios kompanijos šiandien stato kelius, kuriais važinės visas ateities dirbtinis intelektas. Tai Alphabet akcijos kovo mėnesį smuko virš 4% dėl JAV teisingumo departamento antimonopolinių apeliacijų, tačiau jų debesų verslas šovė į viršų net 48%, nes jie vieninteliai turi savo gamybos Gemini lūstus ir nebėra priklausomi nuo Nvidia malonės. Tuo tarpu Amazon debesų paslaugos AWS kovo mėnesį, tai Amazon Web Services kovo mėnesį augo sparčiausiai per pastaruosius 3 metus, tai 24%. Jie investuoja $200 milijardų į serverius, kuriuose gyvena visos jūsų ateities programėlės. O kaipgi Markas Zuckerbergas, Meta akcijos kovo mėnesį krito beveik 7%, nes investuotojai išsigando planuojamų $135 milijardų išlaidų naujoms Superintelligence Labs laboratorijoms. Tačiau čia slepiasi detalė. Jų dirbtinio intelekto įrankiai reklamos versle pajamas augina 3 kartus greičiau nei rinka. Su 3,58 milijardo vartotojų kasdien Meta turi didžiausią duomenų telkinį pasaulyje. Jie nebežaidžia su akiniais, jie naudoja Lattice modelį, kuris kovo mėnesį padidino konversijas dar 3%. Tai bendrovės, kurios laimi nepriklausomai nuo to, koks dirbtinio intelekto modelis taps populiarus, visi jie vis tiek naudos AWS ir Google Cloud infrastruktūrą. Daugelis pradedančių investuotojų daro tą pačią klaidą praradami, tai bando pagauti žemoje kitą Nvidios kompaniją perkant jų akcijas. Tačiau kovo mėnuo parodė, koks pavojingas šis žaidimas. Nvidia pati patyrė DeepSeek šoką ir krito kartu su visa rinka. Kalbant apie long-term investavimą, Mag 7 kompanijos jau užima tokio didumo rinkos dalį ir vertinant jų pamatus, kuriais remiasi daugybė kitų didžiųjų verslų, sunku jau būtų įsivaizduoti, kad jie prapultų. Bet nenorintiems priminėti sprendimo rinktis kokias kompanijas pirko, kokių ne ir panašiai, yra technologijų indekso ETF-ai ir Nasdaq 100 ETF-ai, žiūrint istorinius rezultatus, kas kai kuriems pasirodo šiek tiek keista, bet technology heavy indeksas Nasdaq 100 indeksas ir jo mažų mokesčių indeksiniai ETF-ai turi geresnius
rezultatus negu grynas technologijų indeksas. Per pastarosius 12 mėnesių Nasdaq 100 uždirbo virš 18%. Tai 100 geriausių kompanijų viename krepšelėje be finansų sektoriaus. Jei viena kompanija kaip Tesla stringa, kitos kaip Amazon ar Netflix kompensuoja nuostolius. Tai investavimas autopilotu. Galite pradėti nuo mažų sumų, pavyzdžiui, po 100 eurų per mėnesį, naudodami DCA, Dollar Cost Average, arba šiuo atveju Euro Cost Average strategiją ir pamatysite, kaip matematika dirba jūsų naudai. 2026 metai yra tie metai, kai laimi ne greitis, o kantrybė ir pasiruošimas. Ką rekomenduoju pasidaryti, norint optimizuoti savo potencialų pelną, tai pasiskaičiuoti, kiek investuoti per deklaruotą investicinę sąskaitą ir kiek investuoti per nedeklaruotą investicinę sąskaitą, kad maksimaliai išnaudoti gyventojų pajamų mokesčio lengvatą pelnui ir aišku, tam atveju, jeigu dar neturite, atsidaryti antrą brokerio sąskaitą. Detaliau apie deklaruotos ir nedeklaruotos paskirų derinimą su skaičiavimas dariau atskirą video, tai būtinai pažiūrėkite. Taip pat dariau detalų gidą, kaip pasirinkti geriausią ETF investavimui, nes suvedus, kad ir tą patį Nasdaq 100 paieškoje jums išmes bent 2 puslapius skirtingų Nasdaq 100 ETF-ų, o nuo pasirinkimo priklausys, ar turėsite keliais procentais mažesnį ar keliais procentais didesnį pelną. Gidą rasite čia. Aprašyme bus 40% nuolaidos kodas būsto paskolos mokymams jau turintiems paskolą ir planuojantiems turėti paskolą, kad nepermokėtumėt palūkanų ir nepridarytumėt brangiai kainuojančių klaidų. Visus klausimus rašykite komentaruose, sėkmingo investavimo ir pasimatome kitame video.